Vienas, du, trys, keturi, penki. Beveik 5 metrai Volkswagen Passato. Čia yra Volkswagen Charan. Pastatytas jis ant tos pačios bazės kaip B7 Volkswagen Passat. Dizainas, nėra čia daug ką kalbėti. Iš tikrųjų, pasižiūrėjus į Charaną ir pasižiūrėjus į Volkswagen Passat, atrodo, kad Passat paėmė taip... prisipūtė iš pampo per visas siūlės ir gavosi Charanas. Salonas taip pat panašus į Passato, tiesa, galima pajausti tokią lengvą Tuarego dvasę. Ir pagrindinis dalykas, kur turėtų būti skiriamas dėmesys, tai kiek čia yra daiktadėžių. Viena daiktadėžė man, susidėti akinius dviem aukštais. Kita daiktadėžė gale sėdintiems keleiviams. Tiesa, jinai labai yra įdomiai išplanuota ir reikėtų pasiskaityti instrukcijose, ką ten reikėtų laikyti. Pirštinių dėtuvė nedidelė, tikrai nedidelė, bet turi šaldymo funkciją. Durų kišenės didžiulės, tiesiog mano didelė gertuvė prasmenga juose, bet gražiai įsideda į podelių laikiklius. Ir tai, kas turi būti svarbiausia, tai būtent šis porankis pasikelia gana aukštai, kad net jeigu aš va pasidedu abi dvi alkūnes, galiu vairą laikyti teisingoje pozicijoje. Taip pat durise yra slaptas skyrelis, kur vat gali sutilpti visa mano ranka. Giliau kišti nebenoriu, nes abejoju ar ištrauksiu. Tai nežinau, ar čia buvo inžinerinis sprendimas, ar vis dėlto ten kažką galima pasidėti. Duris čia gale mechaninės. Yra modelių, kurie turi automatinės duris, tai čia užtektų kažkur paspausti mygtuką ir duris atsidarytų arba užsidarytų. Labai patogu, nes nėra jos labai lengvos. Na, o vietos čia gale, tai net nežinau apie ką kalbėti, nes tiesiog akivaizdu, kad yra trys atskiros sėdynės, labai daug vietos galvai, daug vietos kojoms. Tiesa, asketiškas labai interjeras, kaip patys galite matyti, galima užsisakyti Charaną su čia Alcantara, o čia oda, galima tokį paprastą saloną. Žodžiu, daug labai yra versijų, iš ko rinktis. Apie galinius keleivius čia yra pagalvota, štai čia ta dėtuvė skirta jiems, taip pat galima nusistatyti vėjelį. Grindis yra lygios, todėl gale sėdintiems vat, arba neapsisprendžiantiems, kur jiems geriau atsisėsti, tai tą padaryti labai paprasta. Visos sėdynės gali privažiuoti tiek, kad čia sėdėtų vaikas, bet labai gale būtų bagažinėje vietos daugiau. Visos sėdynės slankiojasi atskirai. Vidurinė štai sėdynė gali vienu piršto patraukimu ir vieno piršto nuleidimu taip nusilenkti ir čia galima pasidėti stalo žaidimus, jeigu nevažiuojat per duobes ir pažaisti monopolį. Kiek čia bagažinėje yra vietos, galiu visą automobilio apžvalgą daryti čia taip patogiai atsisėdęs iš bagažinės, nes šitas modelis neturi papildomos dviejų sėdynių eilės. Viskas priklauso nuo to, ar didelė jūsų šeima, ar jūsų šeima iki 4, iki 5 žmonių. Pagal tai reikėtų rinktis, ar reikia dar vienos sėdynių eilės, nes jinai šiek tiek užima vietos, šiek tiek automobilis gali būti sunkesnis, bet prireikus visada turite dvi papildomas vietas, o bagažinė tokia pati didelė. Nulenkus visas sėdynės gaunama tokia didžiulė erdvė, tiesa turi jinai va tokį čia didžiulį slenkstį ir jau visiškai išsitiesus gulėti arba pernakvoti kažkur kelionėje tikrai nepavyks. Žinojau, kad šiandien vairuosiu Volkswagen Charan, tai užsidėjau pačius gražiausius ir tėtiškiausius marškinius, tai tikrai... Dar pasiėmiau va tokią didžiulę gertuvę, čia taip lyg niekur nieko jinai įsideda. Tikrai jaučiuosi labai gerai. Sėdėsena yra žinoma tokia stati, kaip netgi sakyčiau autobusiukė. Tikrai nebus gulima kaip paprastam lengvajam automobilyje. Bet ką tas duoda, kad labai didžiulis stiklas, per jį toli matau,
didžiuliai langai, variklis. Šitam modelyje yra 2 litrų Volkswageninis dieselis. Labai jisai turi didžiulį sukimo momentą ir net važiuojant mieste 60 km per valandą greičiu, jisai prašo perjungti iš 4 į 5 pavaro, kartais net į 6. Ir pats variklis pasižymi didžiuliu sukimo momentu, net nejaučiu, kad važiuoju su tokiu didžiuliu automobiliu. Iš tikrųjų pati judėjimo, bent jau iš vietos dinamika, tokia pati kaip Passato. Nebus jisai posūkiuose toks geras kaip Passatas ar bet kuris kitas lengvasis automobilis, bet net ir su tokiais gabaritais vairas sukasi labai lengvai ir aš mieste suprantu, kad važiuoju su dideliu automobiliu, turiu visur tilpti, bet tas vairo lengvumas viską atperka ir užtenka tik tai žiūrėti veidrodėlius. Šita versija turi atstumo jutiklius, taip pat yra faceliftinis modelis, kuris turi didžiulį ekraną su galiniam kamerom ir šitoj vietoj tikrai nereikėtų pataupyti, nes su dideliu automobiliu norisi daug kamerų, daug jutiklių, nes viską pačiam pamatyti yra tikrai nelabai lengva. Taip pat esu maloniai nustebintas garso izoliacija, nes iš tikrųjų važiuoju didžiuliam burbule, tai patogiai, nelabai iš tikrųjų girdžiu, kas aplinkoje vyksta. Netgi dizelinis variklis taip pat ne taip greitai pasiekė saloną. Važiuojam dabar ties 1500 apsukų ir atrodo, nežinia, kokiu greičiu reikia važiuoti, kad tos apsukos būtų 2 ar 3 tūkstančiai ir kad tas variklis tikrai pradėtų kaukti. Tai kalbant apie tai, renkantis Volkswagen Charan variklius, taip, pats populiariausias bus 2 litrų dieselis, bet jeigu norite benzino, bus 1.4 ir 2 litrų benzina. Tai šitoj vietoj labai reikėtų atsakyti savo į klausimą, kur bus su šituo automobiliu važinėjama, nes 1.4 benzininis variklis, jis tikrai yra geras ir staigus, tačiau jisai gali būti per mažas ilgose kelionėse autostradomis, nes tiesiog jo apsukos bus aukštesnės, triukšmas bus didesnis ir variklis, žinoma, dėvisi su kiekvienu apsisukimu vis daugiau. Volkswagen Charan, pastatytas jisai ant Volkswagen B7 Passato bazės, tai ar ir problemos ir visi kiti techniniai dalykai tokie patys kaip ant Passato, ar vis dėlto šitas modelis turi savo ypatumų? Taip, šitas modelis tikrai turi savo ypatumų. Aha. Ir tokių automobilių ypatumai prasideda irgi ne kai naujas automobilis, į nuo pirmų metų iki ten ketvirtų, penktų metų. Problemų beveik jokių nėra, o toliau labai svarbu tinkamai jį prižiūrėti. Ir šitie automobiliai yra aprūpinami 3 tipų, 1.4, 1.8 ir 2 litrų benzininis variklis arba 2 litrų dizeliniu varikliu. Šitas konkrečiai automobilis yra 2 litrų dizeliniu varikliu. Galiu pasakyti, kad tai yra populiariausias iš tikrųjų modelis Lietuvoje ir daugelio kitų šalių, kadangi jisai yra ir pakankamai galingas, kaip vadinkime, 2 litrų dizelinis varikliukas, ir pakankamai ekonomiškas, tokiai pakankamai dideliai ir sunkiai mašinai patraukti. Tai geri varikliai, arba pasakys taip, jie yra geresni negu senesniuose modeliuose Volkswagen grupės gaminyje. Tai gedimai gali būti po 250 tūkstančių panašiai kilometrų, kada reikia jau remontuoti purkštukus. Taip dėja atsitinka šitose automobiliuose, bet daugiau kažkokių konkrečių gedimų, jeigu laiko aptarnaujama pačiam variklyje, vadinkime, sakyčiau, kad nėra, išskyrus. Kartu pečiuko šildymo sistema. Tai eina po automobilio kėbulų aliuminiai vamžiai šildymui ir kondicionavimu galinės dalies. Ir jie dėja, bet prokoroduoja ir ta galinė dalis nustoja veikti. Šildymo sistemos termostatų gedimas, kadangi yra 2 termostatai ir vienas iš tikrųjų yra aušinantis arba palaikantis šilumą pavarų dėžėje,
tai tas antrasis gerokai mažesnis, dažnokai sugenda. Mhm. Na ir pagrindinė, jeigu rekomenduoti pirkti ar nepirkti automobilį, tai aš siūlyčiau ieškoti automobilio be AdBlue sistemos. Mhm. Kas yra AdBlue sistema, manau, kiekvienas vairuotojas žino, nereikia smulkiai gilintis, tačiau kadangi irgi visa sistema veikia su aliuminio, pagrindo aliuminio vamzdeliais, tai iš AdBlue bloko pradedant tekėti prakorodavus, pradedant tekėti skysčių, jisai patenka ant elektrinės dalies, jie sugadina, o remontas yra labai brangus. AdBlue sistema yra pakankamai brangi remontui, brangi aptarnavimui, o naujo keitimui dar blangiau. Ir tada gudruoliai, aš čia galima atkreipti dėmesį tų, kurie perka ir galvoja, kad tvarkinga automobilį, reikia atkreipti dėmesį, ar nėra išprogramuota šita AdBlue sistema. Nes išprogramuoti pas lietuvių, vadinkime, auksarankius mechanikus yra pigiau, negu suremontuoti AdBlue sistemą. Žmonėm perkant, jeigu, pavyzdžiui, perka Volkswagen Charan ir jau netoli pravažiavęs 250 tūkstančių, tai reikėtų paklausti buvusio savininko, ar buvo keisti purkštukai, arba ruoštis jų keitimui, ir būtinai pasikelti automobilį, pažiūrėti, ar nėra sukorodavę vamzdelį visi. Taip, taip. Visiškai teisingai, nieko negalėčiau pridurti. Pakabos, kaip jų vis tiek didelis automobilis, ar gerai laiko, ar lygiai taip pat reikia prižiūrėti kaip lengvojo automobilio, ar šiek tiek dažniau? Negalėčiau pasakyti, kad jos yra brokuotos kažkur arba blogai pagamintos kaip gaminys, tai yra geras gaminys, bet priklausome nuo to, kokiu keliu jūs eksploatuojate, kokiais keliais važinėjate, nuo to priklauso ir detalių sudėlimas, ar tai būtų sairam blokai, ar tai būtų amortizatoriai, ar tai būtų stabilizatoriaus traukutės ar įvorės. Taigi, tai yra standartinė, tipinė Volkswagenui pakaba ir gana nesudėtingai ir nebrangiai remontuojama. Tuo šitas automobilis iš tikrųjų patraukus. Tai jį remontuoti nereikia dažnai, bet ir detalės nėra brangios. Gal tik tai dar vieną aš galėčiau pasakyti. Aha. Iš gedimų, kurie pasitaiko. Taip. Tai yra durys šoninės, galinės durys. Jos dažniausiai yra elektra valdomos. Ir tom durim atsidarant, užsidarant, atsitinka toks dalykas, kad laidai, kurie nuolat lankstosi, nulužinėja ir reikalinga tada tvarkyti tuos laidus, tam, kad galėtų durys normaliai vėl būti veikiančios pagal vairuotojo paspaustą mygtuką. Volkswagen Charan. Vis dar išalkęs automobilis, išalkęs jisai daug kilometrų ir surytų visą šeimą su visais daiktais. Kaip tikras Volkswagenas yra praktiškas, kaip tikras Volkswagenas turi savų niuansų su varikliais. Tačiau yra vienas labai svarbus dalykas, jeigu labai rimtai apsistojate ties antrosios kartos Volkswagen Charan, būtinai pabandykite Seat Alhambra, kuri yra absoliučiai toks pat modelis, šiek tiek skiriasi lempų dizainas, absoliučiai kitas ženklelis priekyje, bet jinai bus 2-3 tūkstančiais pigesnė negu analoginis Volkswagen modelis. Ford S-Max savo tiek išorėje, tiek vidumi bus panašesnis į lengvąjį automobilį, taip pat jį bus šiek tiek maloniau vairuoti. Taip pat būtina pasižiūrėti, bet kurią iš Opel Zafirų. Opel Zafira šiek tiek viduje bus praktiškesnė, nes turės daugiau ir įdomesnių daiktadėžių, bet bus gerokai pigesnė. O jeigu ieškote ne tik praktiškumo, bet ir išskirtinumo, tai pats geriausias variantas yra Renault Space. Aukščiausioje komplektacijoje jisai turi net masažuojančias sėdines, o galiniai ratai pasisuka į priešingą vairo pusę arba į tą pačią važiuojant didesniu greičiu. Ačiū, kad žiūrėjote šitą apžvalgą.
Jeigu kartais turite antrosios kartos Volkswagen Charan arba jį turėjote, būtinai komentaruose pasidalinkite savo nuomonę, savo istorijom, kurios būtų naudingos būsimiem Volkswagen Charan šeimininkam.